tai va, mes esame čia, jis yra čia, aš esu čia ir čia yra mūsų raketa. Taip pat surinkama 7000 patinka paspaudimų, jeigu norite, mes esame maži 9. Mes čia atskridom, palikom raketą, pasistatėm namą iš to, ką radom ir ką turėjom. Ir ką privogiam, tiksliau, ką senis privogė, nes aš tai nevogė, žinokit pas mane. Nu jūs pažiūrėkite mano rankas, jos švarios, aš nieko neprisidirbęs. Daugiausiai kaip, nešiai. Bet tu vogiai, aš tai nešiau, bet tu vogiai. Čia yra va pas mumis knyga, kurioje fiksuojam, kas kada eina į tualetą, žinokit senis dažniau eina negu aš. Pas mane prostata jau maža. Jis net pusė čia nepasirašo, nes gėda jam yra. Čia yra pas mus telefonus, kuris irgi neprijungtas. Nežinau, kodėl mes tokį šūdą turim. Čia yra pas mus virtuvė, kaip matot laiptukas, va galime iki pat stalo užlipti, va, kaip sakoma, arbatos išgert, kuris savaitės senumo. Neger, geriau, žinok, trydą paims. Seni, gal nori palikti man gabaliuką, čia paskutinis maistas, kokį mes turim. Ja, bet atsikas, Kris, ar nesuvalgiai? Tai va, mes toliau einam. Suėdėj! Mes einam toliau į antrą aukštą. Šnukim. Čia pas mus laiptai aukštyn. Į antrą aukštą. Čia va turim gaublį tokį, žinot, senovinį. Čia yra senė laboratorija, kurioje jis gamina kažkokį tai... Va, ką tu ten tokio gamini? Neklausk. Kažką jis ten išradinė, tai žiūrėkit, čia yra daug švirkštų, jis leidžia savo ten kažkokį šūdą. Aš... Tikrai ne savo. Kai tu mėgė, tau irgi piškį imbedu. Viskas gerai? Ne, ne. Aš dabar supratau, kodėl naktimis tai būna man. Kodėl aš kartais pradedu laipėt lubomis. Nu ja, čia galimi šalutiniai poveikiai. Žiūrėkit, čia yra skalbimo mašina, yra... Pamiršau kokią mašiną, čia yra mano kompas ir čia yra kamera, per kurią aš va filmuoju, žinot, visus video. Čia yra bananų papuvusiu, čia yra mano lova, o čia seni, nu... Čia yra senio pusė, va čia matot, yra kalėdinių dekoracijų. Pa, kam tau tos iš jūs dekoracijos, nežinau dar... Aš kalėdų senelį bandau prisiviliuoti, matai, man kažkada buvau pusinsakęs mašiną, kad atneštų. Žinai. Mašina? Nu, bet neatnešė. Anglių atnešė. Tai va, nuo to laiko jau dabar aš jį medžioju. Mašina kelinti šio metais? 1780. Seniai, tik tada dar mašinų nebuvo. Buvo garinės tokios ten, kur važiuodavo 8 km per valandą greičio. Nu, ja, pas tavi ir svajonės vaikystėj buvo. Gerai, čia yra pas mus gesintuvas, jeigu kažkas nutiks blogo. Kad galima būtų langą išdaužti. Žinai ką, kažkaip trydaliukas paėmė varaušį iki tualeto. Užsirašyk tik tai ten. Jo, užsirašysiu. Užsirašiau. Taip, pasidarom. Aik tu savo. Svarbu, kad nenusiektų senis, kad aš nelegaliai šiku neužsirašęs. Taip, reik dabar trydaliuką, tik tyliai. Aš senį tikrai pasirašiau. Aš pasirašiau knygoj. Aha, einu patikrint. Gal dabar pizdį gausi. Aš gal pasirašiau. Nepabėgsiu, užlipsiu. Bet aš pasislėpsiu žaliai, tu mani nerasi. Labas. Kur tu? Koks tu lietas? Nepalik mane ramybėj. Aš einu atgal į tualetą. Kurme. Bėgo į tūliką. Nylysė, o kurvi, ne. Tu mani nepagausi. Teinė dabar. Labai jau tu lieto. Uždari, kurvi, ne. Va, iš kojos vieną nuvarė. Ne. Gerai, seniai, aš pasirašysiu. Ai, einam, pasirašysim. Gerai, jis pasirašysiu. Imi, tušinuką. Imi, rašaisi. Seniai, palauk, aš pamiršau vodkos dar buvo virtuviai. Ne, buvo. Buvo, ten patikrink. Nieko nėra. Yra. Ir tu. Reik bėgti, reik slėptis. Rasi aš tave. Rasi, nerasi. Kur pasislėpėjai?
Aš net į kiemą neišbėgau. O kurmi! Na va, nevykelis. Tai jau jisai jau miegota, ne? A, jo, kažkaip, žinai, jau norėtųsi visai... Ati, tu gerai, jeigu tai eisi miegot, aš kalbimo mašiną jungsiu, tikrai nebus garsiai. Jungiu! Oi, tu savo, kaip dreba žemė. Tai davai, išjunk, einam miegot. Saldžius sapnus, senoli, tu mielas. Pauk, dar reikia šitą skalbimo mašiną, čia žiovyklą ir šitą jungsiu. Nesijaudink, tyliai būks. Oi, tu savo, eina per ausys. Pauk, dar reikia muzikos jungti. Tu neina miegot. Aš dar tau televizorį jungsiu. Įjungiau telį, kad taip pradėtų filmuot. Nebegaliu stemti. Kodėl? Nu... Kurmi! Kas vyksta? Viską pasiemu į kišenę ir viskas. Aš tai filmuosiu, taip jungiam garsą. Sveiki visi su jumis, aš Ksas... Ramybės! Nu, kurmi, aš jungsiu tada... Aš jungsiu garsą savo laptopę. Taip, Aha, ką čia dar pajungti? Aha. Aš tave to išjungsiu. Aš dabar užbėzdėsiu, bliam, tu mani tai neišjungsi. Kraujoju per subinę. Snukim. Nu gerai, gerai, nebetriukšmausiu. Bet bananą tai reik biškį paėst. Ne čepsėk per garsį, čepsė. Nemėgau per tavo čepsėjimą. Nu, bet aš toks alkanas. Tavo, palauk, ten matau saldainio pas tave kojinį. Sausėjiniai. Palieki. Aš noriu tų sausėjinių. Kiek jie gali čia stovėti? Čia kalėdų senelį. Aš būsiu kalėdų senelis. Su kalėdom. Čia biškino du, pridėta, numirsi, gina. Su kalėdom tave, senolį, va tavo mašina. Ir aš sausėjinis pasiūrėjau. Taigi sakau, nuo du pridėta, numirsi. Nu, o ne, prieš nuodį turi? Prieš nuodį? Ne. Prieš, o ne, oh my god! O, įspėjau tavo nuodus. What? Ką tu valgai? Apsimeskim, kad šitą nematėm, gerai? Tai va, kur tie kompiuteriai dinksta. Perka ir perka kiekvieną savaitę, jėdi tu juos. Gerai, galim eiti jau miegoti, jau galim eiti, gerai. Na, reikia dar kaip traktorius, na bet nieko, traktorius mane ramina. Ir vėl kurmi garsai, kai miegu. Tu taip garsiai vaikštai, Jėzus Marija. Kažką kieme girdėjau. Girdėjai, nieko tu negirdėjai, aš tavo vaikščiaimą girdėjau. O tai kaip tu negerai, ten kažkas užstaugė, man atrodo prie tualeto kažkas, tai žinok. Nieko ten nėra. Tai einam, pažiūrėsim, kas ten. Palauk, nešuosi kamerą, nešuosi tau iš kameros, dėsiu vieną. Kodėl man? Nu ne, tau dėsiu. Aš galvoju, tu nešies, kad nufilmuot. Nufilmuotumėm, gal ten koks padaras įdomus. Panormal of effectivity. Žodžiu, žiūrėk, tu kamerą laikyk, aš darom vlogą, taip. Sveiki visi, su jumis aš Šenoks, šiandien mes išgirdome keistą garsą tualete. Esime įsiaiškinsime, kas ten nutiko. Tikiuosime, mes nežūsime. O jeigu žūsime, taip užprenumeruokite mano kanalą būtinai. Ir laiką spauskit. Varom. Atsargi, da su jas. Tai gal tu pirmas eik? Ne, tai tu eik, aš tave į kadrą paimsiu, kad žinai, gerai gautusi. Ai, kad visi matytų, kaip mane suėda, ne? Taip. Girdi? Kiek jis tas garsas? Kas ten? Alio? Filmuok, dėvi brangus, surinksim milijoną per... Kas čia? Kas čia per padaras? Ir ką jis daro mūsų tualete, žiūrėk, tualetą išgriaužė. Tai gerai, kad naktį netėjau, žinai, būtų subinę biškis kandęs. Imk, valgyk. Ką tu kurmi? Skalbimo mašina. Žiūrėk, ėda. Ėda, kurmi, žiūrėk, suėdė! What the fuck? O, dar viena. Suėdė! Neduok, kurmi, kur mes baldus skalbsim? Oi, tiksliau... Baldus skalbi? Tai va, kurie tokie apsipukavę. Ir tie, žinai, TV pagalbą išsikviesim. TV pagalbą padėkit, mano tualete monstras. Labai gerai bus, atvažiuosiu, jis pakuos.
pakuos, kuo maišu. Aš žinau. Girdėjai? Langas dužo. Čia man pasigirdo, ar čia... O šitą, ai, lauko, šitą uždarysim. Šitą. Nepabėgtų. Aš langą girdėjau, kaip išdaužė kažkas. Filmuok, nesustok. Ai, filmuoju. Gaila, palikau šautuvą po pakalbę. Wow, langų nėra. Ir žiūrėk, alaus pilstytumą, nu, pavogė. Čia, manai, tas padaras galėjo alų pavogt? Nu, tiksliau, alaus ten net nebuvo. Stalą, žiūrėk, pusę išnešė. Kur aš dabar valgysiu? Eik, tu savo bent sirubos liko, papuvusios. Aš filmuoju, viską reikės draudimui skambingi. Čia irgi išnešė, irgi lango nėra, tavo kažkokius bankutės pavogė. Tai kaip tu manai, kas čia galėjo būti tas monstras? Nežinau, čia man atrodo kažkas nukreipė mūsų dėmesį, tie ir apvagė. Sakai, skrendam vėl į kokią tai kitą planetą? Nu, dar į Lucky Blokų planetą, gi pas mus yra... Ne. Kaip... Nereik man ten. Ten tu... Ne, aš laukia stovi, va. Kur tu laukia? Prie durų įėjimą. Pagauk mane. Ką tik. Ai, blemba, buvai, gerai. Ant plikės to. Tik va, matėjai, susprogo, tu ten susprogdinai. Aš nemačiau, aš girdėjau, aš namuose buvau, išėjau. Seniai, man atrodo, kažkas mumis nori atsikratyt. Einam, gal barikaduojam chatą. Param, va čia laiptus, žiūrėk, uždaram. Čia plaspintelę paimsim. Šaldytuvą. Žiūrėk, o tai? O čia šitą spintelės, o, teliką. Ala, kad aš ginklą pasimsiu iš papagalbės, žinok, nes gali būti reik šaudyti. Aš žodžiu barikaduoju viską. Seniai, aš viską užstatysiu. Kažkaip keistai čia gaunasi. Viską dėliok, kad nieks neteidų pas mumis. Užsikalsim patys. Nemba, čia zigzagais išeiti nemožna. Palauk, dar reikia ant lubų. Biškį, kad neatskristų. O, jūs! Girdėjai, šovė kažkas. Šausiu atgal. Kur čia kas? Čia kieme? Nu, lyg tai. O, Jėzus! Va, kieme kažkas tai vaikšto! Matėjai? Oi, šaudo atgal! Slėpkis! Kas čia? Palauk tu aš jam. Ir ko jis nori iš mūsų? Šametė! Tu čia kur? Žinau. Sen nelaipiu, kad mano pagalbės... Žinai ką, aš einu pamiegot. Nemiegok, tu gintis. Aš noriu pailsėt, aš biškį pailsėsiu, tu gali pasaugot. Ne. Sen girdėj, kažkas kažkur kalo, ten gal tavo barikat... Kažkas vyksta. Kažkas metė granatą vėl. Atsargiai, kalė ateit, žinok. Tu nuo langų atsargiai, ten bamba šausgi tą inkaktą. Kodėl jis nori mus nužudyt, ką mes blogo padarėm? O, Jėzus! Dūmina! O dabar tai bus, o dabar tai ką bus. Ką turi, dujokokią turi? Neturiu, iš kur aš dujokokią turėsiu, namuose. Šauk į dūmus. Aš laukiu. Išlys gal. Aš toliau nuo dūmelio sėdžiu. Aš irgi man nesmirda čia. Čia bandė nunuodyt mus gal. Jis jau išėjo, aš pažiūrėsiu pro kraštelį. Seniai, čia nieko nen, man atrodo, mums pasiveideno. Na, vaidenasi, kai šaudo, nežinau. O, kurmi! Jis ten antram aukšte. Vėl meta, nepataika. Pamėtik, daugiau. O, blem, į vidų įmėti. Žiūrėt, sėdi, aš po lovą. Aš po lovą bandau palys, nein. Šaudi, kurmi, tu. Kur man šauk, man paskutinį kulką lyg, kol staupau. Šauk man, į mane šauk. Nešausiu. Aš nebenoriu. Man žiūrė, viskas baigės, dumeliai. O jeigu tu savo man galvą kažkas vaiksta. Man irgi. Šaudyk! Ką šaudyk? Nieko nėra. Aš man pažiūrėsiu. Išigūrė. O jeigu tu savo senadai jį. Vėl. Ne. Aš turiu pabėgt. Bėgt. Turiu pabėgt. Ko toliau? Kas tu?